atrieda. Sveiki visi, jūs žiūrite LVA12 LT YouTube kanalą. Šiandien atvažiavom su draugu Mantu į Ubiškės tvenkinį. Pažvejuosim, pafilmuosim, parodysim, kokias naudoja Mantas žvejybai sistemas. Matom, pasiėmiau ir elektrinį paspirtuką, nes kaip matom, automobilis čia. Mantos tikrai daug reikės susinešti, o žvejuosim štai ten kažkur per vidurį. Taigi, kad greičiau viską susinešti, panaudosiu šią transporto priemonę. Ubiškės tvenkinys. Taip atrodo kita kelio pusė. Na, o mes įsikūrėme štai šioje vietoje. Išsipjovėm žolės. Ir čia va pažvejuosim. Labą dieną. Aš Mantas. Truputį apie save. Jau trečius metus bandau orientuotis į sportinę žūklę, plūdinę žūklę. Šiandieną esam prie nuostabaus ežero, Žuvingo ežero Ubiškės. Jisai randasi apie 60 km nuo Šiaulių. Tai nėra toli nuo Šiaulių. Tai gali Šiaulių rajono žvejai atvažiuoti čia ir pasimėgauti. Pabandysim kažką pagauti šiandieną. Oras nuostabus, vėjukas nedidelis. Nėra gerai dideliem karšiam, bet manau paprastų karšiukų prigaudysim. Tai va, ką šiandieną norėčiau parodyti jums, tai video galbūt susidės iš trijų dalių. Pradžiui pamatysit ne visas dalis. Tai apie pašarus, ką šiandien maišysim, kaip maišysim, kodėl taip reikia maišyti. Antras, daug klausimų kyla visiems ir aš bandau vis atsakyti, bet šiandien galbūt vaizdžiai parodysiu, kuo skiriasi tolimo užmetimo Wagler ir slider sistemos, jų skirtumus. Ir pačią žvejybą trečioji daly turbūt pamatysit, kaip mums čia sekėsi per visą šitą dieną. Tai va, tai trumpai apie pašarus, naudoju sensas, kaip sakant, pradėjau su sensasu ir liksiu turbūt su geriausia firma, kol kas esančia visam pasaulyje ir pasaulio čempionatuose. Naudosiu Gros Gardoną, Leiką, šiek tiek Vimo ir šiek tiek dalelių, tai starfišinių džiuvėsių, Aromixą, Brasim Belgė, Sensaso taip pat ir šiek tiek dalelių, vėlgi kanapių, šutintų. Galima bet kokias naudoti, nėra skirtumo. Ir kukurūzų išspaudos, jos džiuvintos yra, bet labai geras dalykas. TTX pagardint pašarą. Taip pat žemių. Nebūtina pirkti iš parduotuvės žemių. Galima sėkmingai, ką aš padariau, pasikasiu. Geriau kastis miške. Nėra pakankamai geras to žemės pas mane, ką aš radau aplink Ubiškės. Geriausia žiūrėti, kur yra drėgmė laikosi. Ir būna grynas juodas juodžemis. Čia biški perdžiūjęs, bet sudrėkins, manau, viskas puikiai pavyks. Ir šiek tiek gyvų, tai čia jau kai bus pats šerimas, tai turime virintų dzikų, pinkų ir šiek tiek pakarpysim sliekų. Nu ką, pradėsim prie pačio maišymo. Tas svarbumas yra tas pašaro paruošime ir pateikime žuvim. Daugelis daro didelę klaidą, kad supila viskas staigiai, supila vandenį, praminko, kiek eina su ranka ir nepalaukia metą. Tai tas pašaras nieko nedirbs. Arba dirbs, bet neefektyviai dirbs.
Tai aš parodysiu, kaip techniškai yra teisinga paruošti šitą pašarą, kai jisai tik pasiekęs vandenį pagal šitą receptą iškart pasiekęs duštų ir lietai dalelėm visokiom kristų į apačią. Plius didesnė dalis, kuri nukris ant dugno, jinai greičiau susiskaidys. Taigi, pilam santykių tokiu, vienas pakelis gros gardonų. Kodėl sijuoju? Nes, kaip sakiau, didelių žuvų mažai tikėtina, plus pietų jau laikas. Orientuosimės į mažesnę šiek tiek žuvį, tai tų dalelių, kad nepersimaitintų atplaukusi žuvis, tengiamės šiek tiek prasijuoti pro sietą. Plius be abejo, kad ir sensasas yra kokybiškas pašaras, vis tiek pasitaiko tų dalelių didesnių, kurios nėra gerai pačiam pašarui, nes žuvis paėmusi tokią dalį, persivalgo ir iškart plaukia namo kitur. Ir šiek tiek brymo, nepilną pakelį, bet daugmaž trečdalis pakelį. Šitas mėlynas brym pašaras, jis turi savo sudėtį džiuvėsių, galit matyti raudonus, geltonus džiuvėsėlius. Tai va. Ir viską gerai pamaišu. Taip pat viena iš didesnių klaidų, kurią daro galbūt pradedantys žvejai, kad gruntą supila iš karto. Gruntas yra dedamas, kai jau pašaras yra perdrėkęs, sudrėkęs ir tik tada dedamas į pašarą ir maišoma ir žiūrima jo konsistencija. Turime STX, yra dviejų rūšių jisai, šiuo momentu yra stambia grūdis, tai jį reikėtų išmirkyti, jisai išbrinksta daugmaž per pusę valandos, mažesnės dalelės didesnės per lygį valandą, tai ką aš darau namuose, pasiruošiu. Jį per mikserį permalu iki smulkių dalelių ir paprasčiausiai pilu tiesiai į pašarą ir nebereikia jo brinkinti. Šiuo atveju pabandysim perleis per sietą mažesnės dalelės, kurios sukris o likutį pasiliksiu sekančiai žvejybai. Tai šito daug nereikia. Vieno pakelio pilnai užtenka keturiem žvejybom. Tai aš daugmaž taip ir panormuosiu. Kaip mato, dalelės didelės. Dar kol kas nėra reikiamo kiekio. Ir likutį susipilsiu aš sekančiam kartui. Ir dar kartą viską pramaišiu. Sekantį, ką padarysiu, tai išsitirpinsiu vandenį, nedideliam vandenį kiekį aromikso. Kaip sakiau, naudoju Brasen Belgę. Santykis koks yra ant etiketės užrašytas, tai daugmaž kilogramo eina 25% šito skysčio, tai kilogramai sausam pašarui. Po išbrinkimo sensasas pakankamai išdžiavintas yra pašaras
ir smulkės dalelės, tai tas pašaras beveik patrigubėja. Ką mes čia supilam iš sauso pašaro? Tai supilėm du pakelius pilnai, nu tai naudosim daugiau negu pusę šiek tiek. Brasim Belgiją. Kvapas yra karamelės, arti tokio. Iš Sensats Aromix linijos yra taip pat atskiras Aromixas, vadinamas karamelė. Ten grinai yra karamelė, rudos spalvos, šitas toks yra šviesus, bet jis irgi šiek tiek primena karamelę. Pasisėmėm vandens. Ir ištirpinam. Karšis yra tokia žuvis, kuri mėgsta pakankamai saldžiai pavalgyti. Tai jis yra žuvis malyžė. Tai būna atveju, kada reikia dar labiau pasaldinti, nebežiūrim į normas, pilam visą buteliuką. Šiuo atveju nežinau, kokios bus sąlygos, ar spėjęs vanduo gerai šilti, kad galėtume tą daryti. Ir ar žuvis aktyviai maitinasi, tai eigoje, jeigu matysim, kad jiems reikia kuo saldžiau paduoti, mes visą laiką galėsim papildyti aromiksais, kvapais, koncentratais ir visa kita. Ir ką, pilom. Svarbu pradžiai nėra teisinga peršlapinti pašaro. Reikia normuotai pilti, pamaišom ir pasižiūrim konsistenciją. Nes jeigu peršlapinsim, staigiai pašarą, automatiškai jisai sušoks ir ne visas dalelis vienodai išbrinks. Karšis irgi tokio žuvis nemėgsta, kaip kuoja plaukiančių dalelių kažkokių. Ir jeigu pašaras blogai permirkęs, karšis jų baidysis. Pagal taisyklės reikėtų sudrėkinus pašarą, leidus jam išbrinkti, turėtume praleisti per sietą, tam, kad išvengti sušokusių dalelių, kurios drėgmę pakankamai daug traukia ir, kaip sakiau, kuo daugiau didesnių dalelių, tuo greičiau žuvis persimaitina ir paprasčiausiai dingsta iš jūsų šeriamo ploto. Tai tas pašaras turėtų būti smulkus, jis nukrenta ir pasiskleidžia paprasčiausia ant dugną be didelių dalelių, kas karšiui arba kitai žuviai leidžia maitintis, bet nepersimaitinti toj vietoj. Ir didelė tikimybė, jisai ieškos didesnių detalių ir jūsų kabliukas su dziku, matyliu ar ką jūs kabinat ant kabliuko pamatys ir stengs jį pagriebti. Kas, aišku, daugiau prives prie sėkmės, turbūt, ištrauksit žuvį. Tai va, pašaras. Kol kas pakankamai yra sudrėkęs, reikės šiek tiek palaukti. Apie 15-20 minučių, tam kas dalelės įsigertų į drėgmės. Kaip matos, jisai yra birus, neturi būti guzikai, jeigu aš paėmu, jisai byra gražiai. Tai va, jeigu mes perdrėkinsim, jis iškart sušoks ir iškart matysis. Tai vėlgi, kaip minėjau pačioj pradžioj filmuko, kad negalima mes pateikti taip, kad ne vienodai pašaras byra. Jeigu mes peršlapinsim patį pašarą jau galutiniam rezultate. Jisai turės teigiamą efektą tam tikrais atvejais, kai žuvis norės, kad sprogtų ir detalės leistųsi gražiai nuo dugno. Jeigu mes per sausą padarysim, bus daug sausų detalių, kurios nusileidusios ant dugno pradės kilti ir vilios kitokią žuvį smulkmę ir rezultate mesdami plūdę besileidžiančią plūdę, griebs smulkmė ir jeigu tai varžybų laikas yra, tai kiekvienas permetimas yra
auksinės minutės. Auksinės minutės priveda prie tokio rezultato, kad jūs pusę laiko mėtot plūdę ir gaudo smulkmę, o kitas žmogus, kur smulkmės nepritraukia, sėkmingai masalą pateikia ant dugno arba šalia dugno ir didesnė žuvis, kuri maitinasi, tą masalą pagrebė. Taigi labai daug, reikia gerai pagalvoti, kokiai žuviai mes apskritai gaudysim kokią žuvį, į ką orientuojamės. Ir šiuo atveju, kaip sakiau, Kubiškės yra daugiau karšinis ežeras. Taip, didelių kojų pabandysim pagauti prie kranto, galbūt pradžioje, kol sudurs pats pašaras, nes karšis yra tokia žuvis, kuri plaukė būreis ir atplaukė ne iškart prie maitinimo ploto. Yra linų šitam ežerą ir pakankamai didelių. Nežinau, ar pasiseks mums šiandien bent vieną ištraukti, bet, kaip sakiau, orientuosimės tik į karšį šiandieną. Ir tiek, ką laukiam dabar, kol pašaras išbrinks. Tai ką, pradžiuvo mūsų pašaras, pakankamai daug pasidarė jo iš tų kelių pakelių. Turim apie 80 litrų panašiai. Ką dabar reikia, jis aišku sausas dabar. Reikia šiek tiek daugiau sudrėkinti jį. Ir tada sekantį ką darysim, pilsim žemės ir dėsim jau detales, apie kurias minėjau. Tai kanapių sėklas šutintas ir šiek tiek džiuvės. Drėkinant antrą kartą jau nebereikėtų pilti tiesiai didelį kiekį vandens. Geriausia naudoti arba mažais kiekiais pilant ir maišyt, arba sportininkai turi daržuose naudojamą sifoną vandenį ir purškia paprasčiausiai ir maišo. Mes laiką taupant lėtai pilsim. Nu va, pašaras pakankamai geras, šiek tiek gal reikėtų dar padrėkint, bet jau gal naudosiu patį sifoną, kad neperdrėkint. Tai va, jis turi gautis birus ir suspaudus jis pilnai turi laikytis ir teoriškai nukritus ant žemės neturėtų smarkiai pabirti. Tai buvo mažas suspaudimas čia. Pagal situaciją, jeigu yra povandeninė didelė srovė arba didesnis gylis, mes naudojam priemolį arba naudojam klijus specialius arba bentonitą arba kai kurie PV1, bet jau PV1 pakankamai atgyvena yra. Tai va, ir sunkinam patį pašarą, kai jisai esant dideliam giliui nusileistų ten, kur norim. Ir ką, sudrėkinus pašarą, pilam žemių. Koks santykis, tai naudosim santykį vienas prie vieno. Panašiai, tai jeigu mes supiliam panašiai 3 kg, tai tiek ir sunaudosim žemę. Žemė šiek tiek išsausins pašarą. Šiaip pasižiūrėjus, galima ir daugiau tų žemių dėti. Žemė niekada nepablogins, paprasčiausiai padidins jūsų pašaro tūrį, taip ir tauposi pinigai, nereikia brangių pašarų,
daug pirkti. Užtenka naudojant gruntą. Naudojant gruntą, tą turi padidinti. Žuvis bet kokiu atveju mūsų tikslas nėra ją pamaitinti, o tikslas pritraukti žvejybos vietą. Matos, kad reikia pakankamai daug dar vandens. Aišku, neturint suktuko, mano pati pradžia tokia buvo, galima naudoti ir rankas, kad Dievas davė ir įsimaišėti. Šiuo atveju pakankamai silpnas mano suktukas ir nelabai jau ima. Tai vat, rekomendacija šiaip supilus žemės ir pašarą praleisti jį per sietą. Mes tą padarysim, bet taupant laiką, video jūs to nematysit. Kaip ir susijavom mes pašarą per sietą. Jeigu suktukas geras, tai šiaip ir nereikėtų to per sietą miksavimą, bet kaip sakiau, pamiršom pasikrauti prieš filmavimą. Tęsim ką toliau, tai dabar pašaras jau sudrėkęs, gerai, viskas. Reikiamą konsistenciją, ką darom, tai įdedam šiek tiek priedų, kad turėtų ką veikti ir žuvis rankiotis, tai kanapės šūtintos, naudoju paprastas, jos šiek tiek yra mažesnės, kurias aš dažniausiai naudoju, bet tik šiam momentui ir tokios. Koks kiekis, apie grubiai šis pakelis yra pusę kilogramą, nu tai apie 300 ant tokio kiekio pilnai užteks. Kaip sakiau, šiam momentui žuvies pamaitinti nenorim, dėl to ir kiekius tik tam, kad turėtų žuvis ką veikti ir mūsų šeriamoj vietoj pasilikti. Ir šiek tiek spalvotų dalelių, karšis labai mėgsta, tai spalvoti džiuvėsiai. Gal šiek tiek per daug įdėjau, bet pasižiūrėsim iš maišę, kaip atrodo. Vėlgi irgi apie trečdalį pakelį turėtume sumesti. Bet kai konkurencijos neturėsim žvejybai, tinka ir toks variantas, kad šiek tiek daugiau tų dalelių jos su laiku išmirksta, tampa minkštos, vilioja, džiuvėsis šitas kesta, nekyla šitos dalelės. Ir turiu šiek tiek virintų pinkų. Spalva, kaip matot, nepraradus. Nes virinu aš sekančiai, tai indelį prisipilu šalto vandens, pamerkiu šitas pinkas arba dzikus. Ir iš lieto pilu karštą vandenį, ne iš karto, įpilu dalį, palaukiu, vėl įpilu ir taip jos netampa tokios guminės, spalvos nepraranda, jeigu yra spalvotos, turim geresnį realistiškesnį masalą, kurį žuvis nuo dugno rinks. Ką,
viskas. Šią momentą turiu dar sliekų, bet juos dažniausiai naudoju tada, kai jau esu padaręs pagrindinį šėrimą. O paskui iš lieto dašeriant vėliuoju kažkokiam dalelėm gyvom pačią žuvį. Tai ką, baigiam pirmą dalį pašaro paruošimo, eisim link žvejybos. Tai pačią žvejybą, kaip sakiau, matysi trečioji daly, o sekančiai daly antroji parodysiu jums, kaip rišt slide tipo plūdės, paaiškinsiu, kokie skirtumai slide ir wagler tipo plūdžių, kad nedarytume esminės klaidos ir pačios sistemos blogai nesusirištume. Ką, dėkui. Viso.